Atnaujinant daugiabutį niekam nekyla abejonių, ar reikia apšiltinti sienas, stogą, pakeisti langus, duris ar vamzdyną. Tačiau ėmus diskutuoti apie būtinybę investuoti į vėdinimą, tai dažniau namo gyventojams tampa nesutarimų ir diskusijų tema nei prioritetu. Apsišiltinus ir išsandarinus sienas, pasiekus tinkamą energetinio naudingumo tą klasę, atsiranda kita problema, o kaip gyvedinti? Ir daugiabučiam namui tai iš tikrųjų yra problema, yra masė tokių jau faktų, kad po renovacijos būtent prasideda pelėsis, drėgnumas ir tos problemos nėra išspręstos. Žmonės taupo, bet koks yra po to rezultatas? Daugiabučiams pasiryžusiems investuoti į vėdinimą gali būti naudinga centralizuota rekuperacinė vėdinimo sistema. Ji, šalindama iš patalpų ištraukiamą orą, surenka šilumą, o grąžindama į patalpą šviežią orą iš lauko, jį pašildo su pasaugoma šiluma. Tokia sistema priskiriama prie brangesniųjų. Dažniausiai renovuojamuose namuose pagal biudžetą ir kainą tinka tie vadinami mini rekuperatoriai. Tai yra įrenginiai montuojami ant lauko sienų buto, išgręžiant skylės, kurie užima mažai vietos, paprastas montažas, greitas, nereikia intervencijos visam butui, vedžiuojant ortakius ar kažką. Ir tie pavyzdžiai rodo, kur sumontuota, kad taip jie veikia, tai yra mažinama drėgmė namie, leidžiamas šviežias oras. Šilumos siurblių ir rekuperatorių asociacija atnaujinamiems daugiabučiams siūlo eiti dar pažangesniu keliu. Įrengti dalinę rekuperaciją, kai ant esamų ventiliacijos kanalų būtų montuojama mechaninės oro traukos sistemos kombinuota su oras vanduo šilumos siurbliu. Tokia sistema atgauna dalį šilumos išeinančio su ventiliuojamųjų orų, paverčia ją karštų vandeniu ar kaitina gyvatukus. Tokia sistema užtikrina kokybišką ventiliaciją, sumažina pastato šilumos nuostolius. Maksimaliai taupantiems patariama bent jau praverti langus, palikti lango mikroventiliaciją ar įsirengti bent jau langų orlaides. Orlaidė, kaip žinia, nėra rekuperatorius, per ją patenka iš lauko esantis oras, bet jis nėra sušildomas niekaip. Tik patekęs į patalpą, jis kažkokiu atstumu gali būti 40 cm, gali būti metro atstumas, priklauso nuo difuzoriaus, kaip jis paskirsto orą ir kaip oras greit sušyla patalpoje, ar yra šiluminis paplovimas nuo radiatorio, ar nėra. Esmė tame, kad jūs įstatę orlaidės, vis tiek sutaupysite bent 30% šilumos, negu varstant langus ir vėdinantis taip patalpas. Didžiausia pažanga renovacijoje padariusios Vokietija, Olandija ir Švedija vėdinimo klausimus sprendžia ortakius montuodamos į naujus pastato kailinius, sieno apšiltinimo sluoksnį, batą ar polisterinį putplastį.